Kaip sutvarkyti, sužiūrėti koordinatės projektą. Atsidarom pateiktą sklypo planą. Susirandam pagal savo užduoties numerį esantį sklypą ir jame atsidedam pagal užduoties sąlygas bazinį tašką A1 ašių susikirtimą. Ir čia turime dvi pagrindinės koordinačių sistemas. Tai Lietuvos koordinačių sistema ir globali koordinačių sistema. Keliaujam į Revitą ir patikrinam, ar mūsų nustatymai atitinka reikiamus nustatymus. Pradžioje galim pasikeisti matavimo vienetus, kad sutaptų su AutoCAD matavimo vienetais. Ir pirmas žingsnis patikrinam survey pointą, paspaudžiam ant jo, paspaudžiam AutoCAD į Revitą ir matom, kad duomenys sutampa, atkreipi dėmesį, kad aukštinkojom įvedama informacija į Revitą. Tada kitas žingsnis keliaujam prie šio punkto ir pažiūrim, kokias koordinatės pateiktas čia ir patikrinam, ar koordinatės sutampa. Taip, matom, duomenys sutampa, reiškia, koordinatės nustatytas teisingai ir atkreipiu dėmesį, kad pagal užduotį pirmo aukšto grindų lygis arba nulio koordinatės pastato 155 metrai, o sklypo survey pointo 154. Toliau reikia pasirinkti atitinkamą orientaciją, pasukti sklypą reikiamą kryptimą, reikia užtikrinti, kad būtų visur savaržėlės įjungtos. Ir žiūrim į sklypą, kelias viršutiniai daliai, ir žiūrim orientaciją, kelias viršutiniai daliai, survey pointas apačioj. Ir liko užkelti atitinkamai sklypą ir pasižiūrėti, ar projektas atsistoja ir teisinga vieta. Spaudžiam open pagal shared koordinates. Ir štai matome, kad sklypas yra būtent toje vietoje, kur ir turėtų būti pagal situacijos planą.